ugnis visą laiką būdavo centre. Mes galime įsivaizduoti šventovę, simbolinį reiškia pasaulį, nu, rytiečiai mandalą vadina, tai jo centre mūsų baltų pasaulėžiūrė visada buvo ugnis. Imkime namą, namų židinys, imkime pirmąją tą tipį palapinį, tą pirmykščio žmogaus iš kailių, ugnis, puodas kabo. Ugnis yra centre. Galų gale imkime pirmykštį žmogų, kuris nuo gyvūno atsiskiria, kur tu atsibustum, reiškia, žmogumi, kurioje vietoje. Tada, kai tu jau užkūrėjai ugnį ir mūsų bendruomenė sėdi ir atopė ugnį, aplinkui dar pirmykštis miškas. Dar mes nemokam stogo virš galvos suręsti, jau mes žmonės, nes dega ugnis, o mes sėdim ratu. Tai tas provaizdis ratas ir centrė ugnis yra tiek įaugęs į žmogaus, kaip homo sapiens, reiškia, simbolika, vidinė, dvasinė, kad jis visą laiką piešiamas. Ir kai mes piešiam iš tikrųjų saulės, pavyzdžiui, simbolį, ratas ir taškas, tai ratas, tai yra spindulių ta zona, kur šviesus dangus, o taškas yra ta ugnis dangaus, tai yra tas diskas, spinduliuojantis diskas. Namuose tai būtų ugniakuras. Jeigu palapinė ratas, ugnis centre. Jeigu bus tas kvadratinis, bus kvadratas, bet ugnis centre. Iš tikrųjų, ugnis ir vanduo. Du pagrindiniai dalykai. Ugnis centre, vanduo ant ribos, ant perėjimo. Prie durų, prie įėjimo į bažnyčią vanduo, atsibundant iš miego į budrumą vanduo, nusiprausiam, einant miegoti iš budrumo į miegą vanduo, iš mirties iš gyvenimo į mirtį vanduo, iš gimimo į gyvenimą krikštas vanduo. Tai vanduo ant ribos, ugnis centre. Vanduo ant ribos, ugnis centre. Ir taip visą laiką, ko gero, visose tose kosmologijose vanduo įrėmina. Ir jeigu pasaulis, tai mes galim pasitikrinti, eikit ten, prieisite vandenis. Vanduo įrėmina, vanduo supa žemyną iš visų pusių, ugnis dega centre, kur mes esame. Ir tarp kitko lietuviški žodžiai, kūryba ir švietimas, aiškiai siejasi su šventė žinio saugoma tradicija ir dalinimas į ją. Jeigu stovi žinys prie amžinosios ugnies, tai akivaizdu, kad tradicija nenutrūkusi, ugnis amžina perdavė, pasiekė dabartį. Ir tai reiškia, ta žinys, ta kūryba perėmė. Ugnis kūrybos simbolis, taip? Ir žinys stovintis prie ugnies, tarsi dokumentą turi, jis viską žino. Jis perėmė tradiciją, ugnis dega, jam nereikia sertifikato pažymėjimo diplomo, kai jis baigė žinių mokyklą. Ugnis amžino ir tiek. Aš perėmė kūrybą iš protėvių, aš dalinuosi ją su jumis, todėl žodžiai lietuviški, ir bendrai lietuviški žodžiai labai seniai žino mūsų kalba sena. Šie žodžiai kūryba, švietimas labai aiškiai mena šventiklą, kurio centre ugnis, prie ugnies stovi žinantis tradiciją žmogus, dalinasi su ateivsiais ir tai yra švietimas, ir tai yra kūryba. Tie žodžiai mūsų tarsi užkodavę laiko sampratą pasaulio. Vėl sujungti, vėl surišti. Tai, kas šiaip natūraliai skaidosi, sklaidosi, niekaip disocijuoja. Taip visuomenė irgi linkusi tą patį. Su tam tikros aplinkybės suvienė, tam tikros aplinkybės įsklaido. Šiuo metu vyksta sklaida. Reiškia, o kas yra religija? Religija yra tai, kas sujungia, suvienė, suriša, vėl sujungia. Reiškia, kažkada buvom vieningi, išsiskaidėme, reikia vėl tikėjimo religijos. Tai šiuo atveju bet koks veiksmas, kuris daromas kartu, kaip sakė Durkheimas, žymus sociologas, religijos istorijos tyrinėtojas, kad religija tai yra, kai susirenka visi žmonės ir daro kartu. Nėra religija, kai vienas žmogus daro. Tai yra, jau turi būti padaryta kažkas kartu, paskui galima tik kartoti. Tai tas kartu, tai va čia kelmo tas surinkimas ir darimas kartu, patraukti, bet kuri akcija, kur žmonės daro kartu, staiga meta savo individualius reikalus, jaučia bendrumą, kažkokį dėl idėjos padaryti kažką kartu, jau yra religija ir jau yra vienijimas. Ir jau yra susigražinimas disociuojančių žmonių dvasiškai, nebūtinai fiziškai, gal jie ten ir bus, bet jie jau jausis to vieno veiksmo žmonės, vienos idėjos, vieno kelmo. Tarp kitko, pats žodis kelmas reiškia kilme savo prasme, pradinė kilmė, iš kur viskas kilo. Yra ne tokių raštuose, ten daugant ar lietuvių tautos kelmas yra kilmė. Tokia tai. Taigi kelmas yra kilmė, tai yra mūsų ištakos. Antra vertus, kelmas yra pabaiga. Reiškia, kelmas yra to jau proceso pabaiga, jau kai medis mirė, jau lieka tik iš jo kelmas. Ir paskui vėl kelmas pašalinamas arba kelmas sutrūnyja ir iš jo auga daigas vėl iš naujo ir formuojasi naujas kelmas per šaknis. Šaknis tarsi simbolizuoja galimybę regeneruotis. Tai kelmas savo prasme reiškia pradžią ir pabaigą. Kilmė ir kas būtų priešinga kilmiai ir gal... Ir išnykimą kylame ir leidžiamės. Kilme ir nuopolį, va taip sakytim. Tai kelmas čia labai prasmingas. Atsimenu, kad kelmiškiai vienu metu kelmės gyventojai romuviečiai ieškojo savo miesto vardo prasmės, žodėje kelmas, ir priejo išvados, kad reikėtų kelmo šventę daryti, kad kelmę paversti kelmo miestu. Būtų labai gražu, jeigu, pavyzdžiui, jūsų visa vilkstinė staiga atsidurtų kelmėje ir ten kelmas būtų priimtas visiškai natūraliai, pasikvietus dar kelmiskai
Kelmaitę, Kelmicką poetą ir kitus, reiškia, visi suprastų, kad Kelmas tai yra labai rimta ir kas jau kas, o kelmiškiai Kelmą labai turėtų dievinti ir suprasti. Dabar jeigu mes pereitum prie, iš tikrųjų, to, kas jums rūpi, prie ritualo, sakykime, ką reiškia vis tik Kelmo blukio tampimas ir deginimas, tai visų pirma reikėtų ne savo teoriją gal pasakyti, o prisiminti, ką kalbėjo prieš tai mokslininkai. Tai, pavyzdžiui, Pranė Dundulienė, kuri buvo mūsų mitologijos ir, galimas, ir religijos senose žinovė, jinai išnagrinėjusi Kelmo deginimo, Kelmo mušimo, tampimo paprotį, lygindama su kitų tautų papročiais analogiškai, su Europoje tai yra paplitęs paprotys beveik visose Europos tautose, prie išvados, kadangi tai daroma per kalėdas, per užgavenės, reiškia laikę, kai saulė pereina žiemos saulėgrįžos tašką ir kai pamažu vis labiau sugrįžta link pavasario, tamsiam laikė, kai žmogui yra labai sunku ir iš tikrųjų tai yra nuopolis, tai iš tikrųjų mes prie pačių šaknų, prie Kelmo, mums reikia iš naujo pakilti į viršų. Jinai prie išvados, kad tai Kelmo deginimas, tai yra naikinimas tam tikros chtoniškos būtybės. Jis simbolizuoja tarsi gyvatę, kuri naikino arba siurbė, arba buvo pavogusi, paveržusi saulę. Sunaikinant ją, mes tokiu būdu išleidžiam saulę, vėl sukuriam pasaulį. Tai pasaulis lietuvių kalboje labai aiškiai siejama su pačia saulė, reiškia išvaduoti pasaulį, atkurti pasaulį atnaujinti, prikelti pasaulį, būtų veiksmai su saulė. Dabar toks įspūdis, kad na, jeigu blūtis gali simbolizuoti kažkokį velnę, tenai kažkokią gyvatę, nes jis toks toniškas ir velnė su Kelmu visada siejamas, savaime aišku, taip atrodo prie ko čia saulė. Bet visos mitologijos sako, kad saulė paveržė, pagrobė, uždaro, įkalina velnės. Ir kalvis, dieviškas kalvis kažkoks ateina ir sukala, sudaužo tą kalėjimą, kuriame įkalinta saulė, išleidžia saulę ir čia yra kalėdos. Tai tie žodžiai kaladė, kalti, Kelmas, reiškia kalvis, jie visi savo mitopoetinę, poetinę skambesių sutapimu jungiasi į siužetą. Kaip kažkoks kalvis sudaužė kažkokią, tai reiškia bokštą, užmušė kažkokią gyvatę, išleido saulę ir prasidėjo vėl naujas gyvenimas, naujas pasaulis. Tai iš tikrųjų siejasi su pagrindiniu indoeuropiečių mitu. Žymus baltų ir slavų mitologijos tyrinėtojas Vladimiras Nikolajevičius Toporovas būtent ištyręs daugelio tautų mitologijas ir tame tarpe ir Kelmo blukio tampimą, jisai prie išvados, kad indoeuropiečiai, mes indoeuropiečiai dar plačiau, indoeuropiečiai, jau galima sakyti ir Indijoje, mūsų europietiškos ištakos, turėjo mitą apie pasaulio atnaujinimą. Tas mitas remiasi, kad šiuo atveju prie Kelmo arba prie pasaulio medžio kamieno yra gyvatė, jinai blogina pasaulio būseną, jinai visa kas gera, jinai praryja, jinai uždaro arba uždaro į akmenį arba į Kelmą, viską jinai pasiglemžia ir ateina laikas, kaip perkūnas, ten kažkur viršui, virš medžio, reiškia iš dangaus tą gyvatę trenkia, nutrenkia. Ta gyvatė visada buvo vadinama šaknimi, vardo šaknimi įvairios, reiškia, tai vėlinas lietuvių būtų su velniu siejamas, su chtoniška būtybė. Ja užmuždamas, perkūnas išlaisvina visas gėrybės, kurios buvo ten, reiškia, įkalintos, pavogtos ir tos gėrybės vėl įsiveržė ir vėl pasaulis atsinaujina. Tai labai primena kosmologinį principą, kai mes kalbam apie visatą, pulsuojančią visatą. Jeigu didelį mastelį, visą kosmosą, tai singuliarinis taškas, iš kurios sproksta pasaulis, o tam taštelį viskas buvo ten uždaryta, neturėjo išeigos, taiga, reiškia, paskleidžia visą pasaulį ir paskui vėl viskas pamažu arba disocijuoja, arba pamažu vėl susitraukia ir vėl reikia iš naujo išsprogdinti viską. Tai čia dalyvauja dvi jėgos, perkūnas, dangaus dievo pasiuntinys įvairiose religijose ir velnės, kurio simbolis gali būti Kelmas, gali būti akmuo, gali būti reiškia kažkoks tai medis, pliauska ir tos dvi jėgos visą laiką konkuruoja. Viena nugali, kita nugali. Viena nugali, kai nugali perkūnas, prasideda pavasaris. Tai net su metų laikais siejama. Reiškia, prasideda pavasaris. Perkūnas te pradeda savo procesą pavasarį. Jis nutyla vėl, kai tamsa nugali. Tada perkūnas nutyla. Vėl, kai sulaukėm vėl šviesos saulės padaugėjom, perkūnas tada aktyvizuojasi ir atlieka tą darbą. Tai dabar dėl blukio. Apeigose, jeigu tai iš tikrųjų buvo taip, tada viskas aišku. Kodėl tas blukis staiga pačiu liūdniausiu, pačiu juodžiausiu, kalėdų metu, pirmiausia kalėdų. Paskui mes aptinkam užgavėnėse, bet tai netiek svarbu. Svarbu, kad tai yra laikų pradžioje. Kažkada naujametinis ciklas siejosi su kalėdomis, kažkada su pavasario lygiadieniu, kažkada su
galėjo su užgavėnėmis sėtis. Ir slankiojant kalendorinių metų pradžiai, papročiai persislenka. Tai va, imkim Kalėdų, žiemos saulėgrįžos ciklą, kaip atskaitos tašką, kai saulė pradeda per dangų jau eiti vis aukščiau, reiškia, sugrįžta saulė, taip, dienos pradeda pamažu ilgėti, nors tamsa įsiviešpatavosi, diena trumpesnė už naktį, tai tada prasideda šitos apeigos. Žmonės paima blutį, kas jį tampo? Vat kas jį tampo? Pasirodo, seniausiuose prašymuose tai 12 dažniausiai gyvūnų, mitinių būtybių kaukėmis apsirengusių būtybių. Prisiminkim užgavėnių kaukės. Tai vat kažkas panašaus, užgavėnių kaukės ir būtinai 12 eina. 12, na žinom, ir per kūčias, ir per kalėdas, tas ir patiekalų skaičius, ir 12 skaičius yra astronominis, siejasi su mėnulio ciklu. Ir tų 12 būtybių tampo tą kaladę, mūšą, tabalus, taip vadinamus, visaip judink senį kaulus, sako, tarsi sako, čia pasenęs, senas pasaulis. Kai kuriuose tautuose, pavyzdžiui, man atrodo, kad ar šveicarai, ar ten jų kaimynai kažkurie išdroždavo ne tą blutį, suteikdavo jam antropomorfinį žmogišką pavidalą ir vadindavo kalėdų senį. Ta senė reikia sunaikinti, nes neleidžia naujai gyvybei. Visą laiką mes tai darom. Ar tai senas direktorius, reiškia, naujo reikia, ar tai senas kažkas užėmęs vietą, tai reikia jį patraukti, duoti naują. Ir čia tas pats. Tai ta būtybė reikia sunaikinti. Bet jinai iškart nesunaikinama, reiškia, jinai matyt dar turi tam tikrą pasipriešinimą. Ir tos atmindami tą ritualą, kaip 12 herojų eina iš paskos ir tą būtybę tampa, paskui ją sunaikina, sudegina. Ir matyt, tai didžiausias džiaugsmas, kai jinai sudeginama, visiems aišku dabar. Dabar jau išleista joje anti ugnis, kas blukis, ten tu nuo ugnis išleidė, ta ugnis išleido ir ta ugnis dabar, reiškia, pasireikš ir kosmose. Mes tarsi padedame visatai atsinaujinti. Galima nusijuokti šiuolaikiniam žmogui ir taip saulė sugrįš. Ir tavo ritualas neturi jokios reikšmės. Šiuolaikinis fizikas pasakys, nedaryk to, palauk ir pamatysi. O senovės žmogus šiek tiek mąstė kitaip. Žmogo centriškai norėjau pasakyti. Jis mąstė iš savo žmogaus akiračio. Tai gal sugrįš pasaulis, bet aš jo gal nesulauksiu. Taigi, apeiga reikalinga man, kad aš pamatyčiau, kaip tai įvyks. Nes aš, atlikdamas apeigą, po šitos sunkios žiemos, po to, paskui, jeigu užgavėnės, tai po pasininko, po visų tų negandų, virusų, gripų, morės, to marinimo, aš turiu atlikti kažką tokio, kas mane sustiprintų. Mano dvasinė ir fizinė imuninė sistema mobilizuotų. Galų galę sukeltų man pasitikėjimą ir norą, kad mes dar galim kažką nugalėti. Tai noriu pasakyti, kad taip, jeigu apeigos netliksi tokios, kuri veiksminga, gali ir nesugrįžti saulė. Nes saulė yra individuali. Yra bendra saulė, kurią tik įsivaizduojame, bet iš tikrųjų yra individuali kiekvienam saulė, kuri užgesta su visu pasauliu, kai mes mirštame. Tai dar kartą noriu pabrėžti, kad apeiga yra veiksmas ne su fiziniais kūnais, kad jiem būtų gerai, bet su savo pačių žmogiškojų kūnų ir dvasia, kad man būtų gerai. Kad aš dar ilgai matyčiau tuos sugrįžtančius, besisukančius kūnus ir kad čia nesibaigtų šitas kosmosas man asmeniškai. Taigi ritualas blukio deginimas siejasi su pasaulio atkūrimu, iš pasaulį naikinusios, reiškia, žudžiusios būtybės kūno. Tas įdomiausias dalykas, reiškia, iš to paties kelmo išleidžiam saulę. Saulė kyla iš kelmo, ugnis pakyla iš kelmo, jinai buvo jame. Tai mes visada, kai naikiname blogį, mes galvome, štai blogį sunaikiname, viską sumalsime. Blogį yra gėris. Kaip toj, in ir jen, juodame yra balta, tai juoda, kai sunaikinsim, tas balta išeis ir atvirkščiai. Tai mes naikiname blutį, kad iš jo išleistumėm gėrybės, jis pilnas gėrybių viduje, pilnas potencijos, jis kilmė šaltinis yra. Ir tai gali būti ir kaladė, ir minėjau apeigose, gali būti ir netakmuo. Vėliau tas dalykas antropomorfizavosi ir mes štai turim jau užgavėnėse, kai į užgavėnės persikėlė tas paprotys, morė. Jūs morę puikiai žinote, tai antropomorfinė būtybė, bet tai tyrinėtojai mano, kad vėlesnis kelmo sužmoginimo proceso pasiekoj turim morę. Ja sudegina, morė tai jau aišku, mirtis, marinanti ir panašiai. Tai kelmas yra morės pirmtakas. Ir reiškia, dar vienas dalykas, kodėl ašgi ne visai esu etnologas, ta prasme, kad mane domintų plikoja etnologija, aš pradėjau nuo astronomijos, mane domino žinios apie dangų, apie žvaigždės, kosminiai ciklai, kalendoriai, tie dalykai, o tų dalykų tu nesuvoksi ano meto bendruomenėje, jeigu tu nesuvoksi bendro pasaulio žiūrinio konteksto, ką žmonės, kuo gyveno, ką mąstė, kokia jų mitologija, tai pasirodo, kad štai, beieškant lietuviškų žvaigždynų atitikmenų zodiako ženklų ir pavyko prieiti prie to blūtio. Pasirodo,
Saulė kalinama danguje, jinai kalinama. Jinai juk visą laiką yra danguje, tik jinai žemai aukštai. Va. Ir Saulė eina per 12 zodiako ženklų. 12 zodiako ženklų zoomorfiniai. Visose beveik pasaulio tradicijose didžioji dalis jų zoomorfiniai. Tai yra visokie mitiniai gyvūnai, totemai, iš kurių mes galų gale kildinam save, savo savybės ir panašiai žmogiškai prigimti. Tai pasirodo, kad aš asmeniškai aptikau, man pavyko, na, į mano rankas papuolė Baltarusijoje saugomas 500 metų senumo peiginis indas, kaušas iš medžio, ant kurio buvo 12 zoomorfinių ženklų ir rėmintų į labai aiškius rėmus, 12, reiškia. Tai visi traktavo, kad yra 12 mėnesių ir simbolinis kalendorius. Kadangi aš žiūrėjau per astronominę prizmę, man teko patikrinti, ar tai negali būti zodiakas. Ir kadangi buvo kai kurie ženklai atpažįstami, pavyzdžiui, ožys, tarkim, šaulys ir ten dviniai, tai turint 3 taškus, tu visada gali patikrinti, ar tarp jų pagal kryptį yra tiek kitokių. Ir tai pasirodė, kad šitie savo vietose markerio ženklai, reiškia, ir tarp jų galima pasakyti, nors jie visai kitokie, kas tai per kiti ženklai. Jie atitiko zodiaką. Ir ta zodiakas čia ant perkelti tie ženklai vienas prie vieno ant akmenų, va yra jie nupaišyti. Tik tai nupieštas pats rėmelis ornamentinis, bet pats ženklas yra. Ir pasirodo, kad tie ženklai, tos zoomorfinės būtybės, dauguma iš jų yra persirengėlių toj kohortoj, toj vilkstinėje paskui tą kelmą arba morę. Tai išvada kokia? Saulė keliauja per dangų tarp zodiako ženklų, juos dažniausiai vaizduoja gyvūnai, ir kai Saulė papuola į bėdą, tie patys zodiako ženklai, jos kelionės bendrininkai, jie ją išvaduoja. Ir tada mes galim rekonstruoti ritualą. Mes turėtumėm lietuvišką zodiako ženklai eina paskui morės vežimą arba paskui kelmą ir vaduoja tą saulę iš to kelmo arba iš to vežimo. Tai jeigu su kelmu neakivaizdu, kur ten tą saulę? Nu, mes žinom, kelmą deginant, ugnis pasidaro, tai va čia ir gal ir yra saulės įvaizdis. Bet aš galiu pasakyti, kad su kelmu saulė buvo siejama. Kelmo nupjauto viršus, reiškia, primena spinduliuojančią saulę. Ir yra daugybė, pavyzdžiui, mislės. Pro langą aukso sienojas. Kas aukso sienojas? Spindulių pluoštas, aukso sienojas. Arba už lango tašo, pro langą skiedros žyra. Reiškia, siejama su medžiu. Arba Latvių. Kas ten brautė per mišką? Kas ten brautė per mišką? Na, latviškai. Osio kelmas brautė per mišką. Ir paskui paaiškimas, tai nebuvo osio kelmas, tai buvo saulės tarnaitėlis. Ne pati saulė, bet tarnaitėlis. Galima poetiškai pasakyti, kad tai pablukusi saulė. Pati saulė yra ryški, o saulė, kai jinai jau yra tokia pablukusi, tai jinai yra blūkio pavidalo, va tokia. Reikia tada tą sunaikinti, kad ta nauja saulė, šviesi saulė pasirodytų. Ir blūkis čia ir poetiškai galima sakyti, tai išblukusi saulė. Tai saulė, į kurią galima drąsiai žiūrėti neprisimerkus. Tokios saulės mums negana, mes turim išleisti tikrą saulę, nes jinai kažkur ten įkalinta ir tik blausiai šviečia pro tą kalėjimą. Kalėdų kalėjimą. Ir kai sukalsim tą kalėdų kalėjimą, sudaužysim, tai saulė staiga išriedės. Tarp kitko, lietuvių mitologijoje yra labai, labai daug patvirtinimų. Čia yra atbėga elnės devyniaragis, raguose kalviai kala, nukala naują saulę. Ir apie dangiškąjį kalvį, kuris nukalė iš metalo saulę, metė į dangų ir jinai sušvito danguje. Saulė visada siejama su kalimu, su kalviu, su kalvyste netgi. Akivaizdu, kad tai net ir dievas kalvelis buvo, kuris taip pat siejamas, reiškia, ir su perkūnu, ir su velniu. Jis, matyt, dalyvavo tame siužete. Ir daugelį pasaulio tautų per šitas apeigas pasirodo kalvis. Kalvis, ar su mediniu kūju. Tas, kas muša tą kelmą, tabalą, tai tas yra kalvio prototipas. Kas tas kalvis? Tai yra dievybė, kuri pagrindinė nugalėtoja drakono, blūkio, morės ir panašiai. Jinai nukala jį ir kartu paleidžia naują šviesią saulę į dangų. Tai galima būtų taip paprastai dabar dėl morės. O kur morėje saulė? Pažiūrėkit, ant ko stovi morė. Morė stovi ant rato. Ratas simbolizuoja saulė. Šiuolaikinis paprotys, kai mes sudeginam morę, mes visiškai užmirštame, kad ratą reikėjo iš jos atimti, mes ir džiaugiamės. O senoviai būdavo, morė sudegina ratą, paėma šitą ir garbingai neša. Štai mes paėmė, išvadavome saulę, jinai buvo užtupusi, užsėdusi tą saulę. Dabar mes ją turime ir kur nešti ją? Na, nešdavo ant piliakalnio, kur šviesraso šventės stiebą iškeldavo ir pritvirtindavo. Jau saulė aukštai. Buvo kažkur įtinėjusi po morės kojomis, arba kažkur po kelmu, prie kelmo, o dabar jinai atsiduria medžio viršūnėje, viršuje ant medžio. Tai būtų gandralizdis, ar tai būtų stebulė iškelta, bus uždegta. Saulė pakėlėme.
kelmas kelia. Tai ta mitologija yra be galo graži, tik tai šiuolaikiniam žmogui trūksta tokio supratimo atsisiet nuo materialistinio visako aiškinimo. Jeigu jis matytų tame, aš tikiuosi jūsų projekte, tai jūs ir parodysit, kad yra metaforos, taip kaip šventam rašte, kad iš tikrųjų visą laiką tas vyksta, kad nors mes nematom, kaip tą saulę išvaduojame, bet kiekvienais metais mes ją atkovojame, mes vėl gyvename, mes vėl randame stiprybės būti savimi, kurti, negana to, išsivaduoti nuo tų užsilikusių ligų ir visada mums svarbu neišvaryti žiemą, kaip sakoma, ne žiemą ir pati išeina, jau per toli ją išvarėme, globalinis atšilimas, bet išvaryti mirtį, kuri yra žiemos palyda, išvaryti mirtį iš savęs, tada gyvenimas tęsiasi. Taigi ritualai šitie buvo kažkada labai kryptingi ir jų paskirtis padės žmogui išgyventi, išlikti. Visaip stiprinant, net sakyčiau, užkalbant, užkoduojant jo žmogiškąją valią ir galią.